visiems susirinkusiems į knygos Širvintų kraštas pristatymą. Renginį pradėjo Širvintų meno mokyklos mokiniai Rugilė Kazlauskaitė ir mokytoja Ilona Berdikšlienė, fortepijonu atlikusios kūrinį didžiojo artisto atminčiai. Paplojame. Šiandieną susirinkome kartu prisiliesti prie Širvintų krašto atminties, gyvos, kvėpuojančios, įaugusios į kiekvieną šios žemės lopinėlį. Kaip knygoje Širvintų grindinys rašė šviesios atminties kraštietis rašytojas Petras Naraškevičius, atmintis dažniausiai išsaugo pačias ryškiausias, labiausiai sujaudinusias akimirkas, todėl mums iš atminties veržiasi spalvingiausi paveikslai. Pristatoma knyga Širvintų kraštas. Tai galimybė iš naujo pažinti Širvintų rajoną, pasigrožėti jo kraštovaizdžiais, pajusti čia gyvenančių žmonių dvasią ir prisiliesti prie to, kuo galime didžiuotis ir ką galime branginti. Knyga kalba ne tik apie praeitį, ji pasakoja apie mūsų šaknis, nueitą ilgą kelią į mūsų pačių tapatybę, bei jos ryšį su nepakartojamu Širvintų kraštu. Malonu pristatyti į renginį atvykusius knygos idėjos iniciatorę Širvintų rajono savivaldybės merę Živilę Pinskuvienę. Tarybos narius, knygos tekstų autorių daktarą Manvydą Vitkūną, knygos kalbos redaktorė Rima Nainienė, Širvintų krašto garbės pilietės, knygos Aušrinė Miliukaitė Janovskienė, Rūta Girnytė Paknienė, Vida Majerienė, Kornelija Juškevičiūtė Klimienė, knygos nuotraukų autorius Linas Šalkauska, Juras Stasiūna, Saulių Paukštį, Andrių Ragovskį, Nenčių Čirinskaitę ir tekstų autorių Manvydą Vitkūną. Sveikinimo žodį tarti kviečiame merę Živilę Pinskuvienę. Labas vakaras, brangus svečiai, šio vakaro svečiai. Šis vakaras yra ypatingas, nes būtent nuo šiandien, nuo šios akimirkos mes pradedam švęsti. Švęsti savo miesto 550-ąjį gimtadienį. Širvintos, mūsų mylimas mieste, su gimtadieniu. Simboliškai verčiame pirmąjį mūsų jubiliejinių metų renginių puslapį. Knygos Širvintų kraštas pristatymą, su kuriuo ir pradedame visų metų vykstančių renginių ciklą. Išleista knyga yra mūsų meilės, pagarbos ir dėmesio savo kraštui, žmonėms, jo istoriniai atminčiai, paveldui ir kultūrai išraiška. Tai įkvepianti kelionė po mūsų kraštą, kultūrą ir dabarties pasiekimus. Tikiu, kad ji ne tik įprasmins garbingą mūsų Širvintų krašto praeitį, ne tik taps tiltų jungiančių su dabartimi, bet ir padės mums visiems dar kartą įvertinti, koks yra turtingas mūsų kraštas, kaip svarbu jį saugoti ir mylėti. Tariu
nuoširdų ačiū knygos teksto autoriui, mūsų kraštiečiui, daktarui Mantvidui Vitkūnui. Ačiū Jums. Ačiū mūsų fotografams, kurių nuotraukos publikuotos knygoje padeda atskleisti mūsų krašto grožį. Ačiū ir visai knygos Širvintų kraštas kūrybiniai komandai, kurios dėka ši idėja tapo puikiai įgyvendinta. Dėkoju visiems čia susirinkusiems renginio svečiams ir linkiu, kad šios akimirkos būtų nepamirštamos. Kiekvieno iš jūsų išeinant iš šio renginio šį vakarą lauksit, taip kaip ir priklauso per gimtadienį, simbolinė dovana naujoji Širvintų krašto knyga. Dėkojame merui už gražius žodžius bei dovanas. Gerbėmieji svečiai, šiandien pristatoma knyga leidžia pažvelgti į Širvintų krašto praeitį ir dabartį. Tačiau esame čia ir dėl ateities, mūsų miesto sukakties ir viso krašto istorijos tęstinumo. Širvinto šiais metais ypatinga jubiliejai. 550-asias savo gyvavimo metinės. Vertėtų paploti. Vizualinį miesto gimtadienio identitetą sukūrė talentingas iliustratorius ir grafikos dizaineris Laurynas Kamarauskas. Galime didžiuotis Laurynas, širvintiškis, gimęs ir augęs čia, Širvintose, ir šioje parodų salėje matėme ne vieną menininko parodą. Laurynas puikiai jaučia miesto dvasią ir tapatybę ir tai atsispindi jo kūryboje. Kuriant jubiliejaus identitetą, buvo siekiama išlaikyti ryšį su Širvintų rajono vizualinė tapatybė. Pagrindinės vizualinės išraiškos spalvos įvairūs žalios spalvos tonai, simbolizuojantis gamtos gyvybingumą, miesto augimą bei tvarumo ir ekologijos svarbą šiandieninėme pasaulyje. Kaip medžių lapai, kurie laikui bėgant įgauna brandos ir sodrumo, taip ir jubiliejinis miesto identitetas perteikia nuolatinį Širvintų miesto vystymąsi. Papildant jubiliejinį miesto identitetą grafiniais elementais, sukurtas stilizuotos linijinės iliustracijos, kuriuose įamžinti Širvintų miestui būdingi objektai bei architektūriniai akcentai. Tačiau svarbiausia identiteto dalis – žmonės ir jų ryšiai. Vizualiniai akcentai subtiliai perteikia artumo, bendrystės ir šiltų tarpusavio santykių jausmą. Jie primena, kad miestas tai ne tik pastatai, kraštovaizdis, bet visų pirma jame gyvenantys ir kuriantys žmonės. Jų istorijos, perduodamos vertybės ir bendros patirtys tampa neatsiejama miesto tapatybės dalimi, jungiančia praeitį, dabartį ir ateitį. Šis jubiliejus tai ne tik proga prisiminti miesto istoriją, bet ir galimybę parodyti Širvintas kaip modernų, gyvybingą ir bendruomenišką miestą, kuris puoselėja savo tradicijas ir drąsiai žengia į ateitį. Muzikinį kūrinį atliks Širvintų meno mokyklos mokinė Barbora Paškevičiūtė ir jos mokytoja Barbora, Elžbieta Vazarskytė.
Januškevičiūtei, Širvintų meno mokyklos mokiniai ir mokytojai Elžbietai Lazauskytei. Taigi šiandien mes pradedame ypatingą kelionę. Pasitinkame Širvintų 550 metų jubiliejų. Tad istoriją švęskime kartu. Tai gražus ir prasmingas laikas, kai atsigręžėme į savo krašto praeitį, į žmonės, kurie kūrė mūsų istoriją ir į vietas, kurios mus jungia. Šio jubiliejaus pradžia yra ne tik šventė, bet ir proga įprasminti mūsų krašto paveldą. Pirmasis šios kelionės žingsnis – knygos sutiktuvės. Knygos, kurie apjungia mūsų prisiminimus, mūsų krašto istoriją ir jos savitumą. Ji tampa langų į praeitį ir veidrodžių į tai, kas esame šiandien. Tad kviečiu jūs drauge atversti šią knygą ir pasinerti į kelionę per laiką, žmonės, įvykius, kurie formavo Širvintas ir jos dvasią. O kas galėtų geriau knygą pristatyti, jei ne pats tekstų autorius, daktaras Mantvydas Vitkūnas. Taigi kviečiu knygos tekstų autorių, karybos istoriką, archeologą, publicistą, daktarą Mantvydą Vitkūną. Labas vakaras, gerbėmieji. Tikrai nesitikėjau, kad jūsų bus tiek daug. Esu be galo maloniai nustebintas ir jaučiuosi grįžęs į namus. Esu Širvintų krašto žmogus. Kaip be pažvelgsi, gimęs kažkada Širvintų gimdymo namuose, augęs Musnikuose, paskui Kernavėj, vedęs Galvoniškę ir dabar vėl liksiu grįžęs į Musnikus. Taigi, ruošdamas tekstus šiai knygai, kuri, tikiuosi, jūsų nenuvils, o padirbėta čia plačios komandos, o aš esu tik tai tos komandos dalis ir be nuotraukų, be daugybės kitų dalykų šios knygos tikrai nebūtų. Taigi, šią knygą berašant buvo labai gera pasivaikščioti po mūsų kraštą, po mūsų Širvintų rajoną, suprasti, koks jis turtingas, dar kartą pažvelgti į daugybę objektų, o kai kuriuos neslėpsiu ir atrasti savo pačiam, nes kai pradeda rašyti knygą, tai neišvengiamai gilinėsi dar labiau ir sužinai dar daugiau. Ir keliaujant per Širvintų rajoną, supranti, koks jis įvairus, koks jis įdomus, koks jis mažas, bet tuo pačiu metu turtingas. Pradedant Širvintomis, kurios švenčia iš tikrųjų labai gražų jubiliejų, miestas, kuris užaugo iš nedidelio miestelio, miesto tapo visai neseniai, su daugybė kitų Lietuvos miestų lyginantis yra labai jaunas kaip miestas, senas kaip gyvenvietė, dramatiškas istorijos ir miestas, kraštas, miestas, kurį žinojo daugelis kaip miestelį iki pat 20 amžiaus pradžios, kaip nedidelį miestelį, kuris galbūt neįsiskyrė iš kitų, iki Pirmo pasaulinio karo, Širvintos, Gelvonai ir Musnikai, tai buvo tokie iš esmės lygiaverčiai miesteliai, bet visgi visa Lietuva sužino apie Širvintas po 1920 metų Širvintų Giedraičių. Tai yra tas momentas, kada Širvintas nuskamba per visą Lietuvą. Ir motinos skulptūra, priminanti Širvintų kraštą ir visos Lietuvos gynėjus, kaip niekas kitas įprasmina tą herojišką mūsų Širvintų krašto etapą. Čia važiuodamas iš šios knygos pristatymą iš Vilniaus pasakau senuoju keliu, pravažiavau pro tą vietą, kur žuvo vienas iš lietuvybės puoselėtojų, kunigas Lajauskas nuo Zibalų krašto. Kai eini per Širvintų rajono seniūnijas, tu vėlgi randi kiekvienoje kažką labai įdomaus, kažką savito ir atrodo,
vienas šis seniūnijos turtingesnis paveldas, kitas mažiau. Atrodo, Alionis seniūnija. Tokia paveldų tarsi nelabai turtinga, bet turinti savo žavesį, turinti savo tą didelį ežerą, turinti savo spangolynus. Nukeliauju į Zibalų seniūniją, 3 bažnyčios vienoje seniūnijoje, nieko kitur taip nėra. Vėlgi tas krašto kovos už lietuvybę, labai svarbus dėmuo, tie patys Šešuolėliai su savo puikiu dvaru, ir ta Šešuolėlių bažnyčia, kuri atrodo tokia puikinė, gotikinė ir dažnai net lankoma, galbūt per mažai apie ją žinom, iš tikrųjų nuostabus grožis šventovė. Toliau keliaujant per Širvintų kraštą ir per pačias Širvintas, koks didžiulis yra šuolis, iš tiesų, kai pagalvoju, per 20 amžių, per 21 amžiaus pradžią, kaip toli nukeliavo mūsų miestas nuo gana eilinio Lietuvos miestelio iki rajono centro, paskui tas epizodas, kada Širvintas nebuvo rajono centru, prijungtas prie Ukmergės rajono ir labai smagu, kad buvo vėl sugrąžintas rajono centro statusas, miesto gražėjimas, miesto puošimas, miesto išaugimas iš tokio ilgo gatvinio kaimo tipo miestelio, puikų miestą, kurį šiandieną smagu parodyti kiekvienam, bet kai tenka kartais vežti ekskursijas iš Širvintų kraštą. Anksčiau Širvintų kraštas daugelį buvo rajonas, kur kurį pravažiuoti. Pro kurį tiesiog pravažiuoti, kažkur link Ukmergės, kažkur link Panevėžio, bet mūsų iki Kerdara, aišku, bet mūsų iki Kerdara dažniausiai atskirai, o dabar Širvintos yra tiek visko daug. Ir vis daugėja. Ir kas labai smagu, kad Širvintos kūrė savo istoriją, naują istoriją, kūrė naujai statomi nauji objektai, kyla puikia infrastruktūra, kyla paminklai kraštiečiams, toks pats Ignas Šeinius, žvelgia į mus kiekvieną dieną ant tos alėjos, ir Širvintos eina labai puikiu keliu, galbūt mažiau vakarinė rajono dalis yra tokia judanti į priekį, Gelvonų kraštas kažkiek toksai apstingęs, bet vėlgi nukeliauja į Gelvonus, kiek daug archeologijos. Jau Širvintų krašto kampelis, bet tiek archeologinių paminklų, tiek Gelvonų seniūnija. Kiek ten yra piliakalnių, kiek ten yra senkapių, tokia puiki yra Gelvonų bažnyčia, paminklas visos didžiosios kovos apygardos partizanams. Gelvonai turbūt tas miestelis, kurio paveldas mažiausiai atskleistas ir kuris turbūt mažiausiai gal susilaukia dėmesio pagal tai, kokį jis turi paveldą. Šiek tiek pamirštas kraštas. Toliau keliaujam per partizaniškai Čiobiškio kraštą, per Musnikus, kurie yra Radvilų giminės pradžia, juk nuo Stikų giminės prasidėjo Radvilas, Radvilas Stikaitis, buvo tas pirmasis šios dinastijos atstovas. Ir apsukę gražų ratą, atėjant prie Kernavės, pirmiausia, dar užsukam į Jauniūnus, atrodytų Jauniūnai, ar ne, na vėlgi, pati vietovė tokia tarsi nelabai išraiškinga, bet kai pasižiūrėjos, jų apylinkės, tas Bartuškis su savo nuostabus dvaru, arba daugelis nepravažiuoja, turbūt ir nesusimasto, bet kai važiuoja vėlgi to senuoju plento, pravažiuojame tas, atrodytų, nieko mums nesakančias mobiliojo ryšio antenas, o juk ten yra lokalizuota Kukolaičio giria, kur buvo sudegintas ir buvo palaidotas Lietuvos Moldovos sąjungos. Ir supranti, kad mes turime daugiau, negu atrodo iš pirmo žvilgsnio. O ką jau kalbėti apie Kernavę, apie tą lobį, kuris teko mūsų rajonui, apie tą puikią ir turistų taip gausiai lankomą vietą, kuri iš tikrųjų nusipelno turbūt ilgo ir atskiro kalbėjimo, ir Širvintų kraštas neįsivaizduojamas, be Kernavės istorinės didybės, be lankomumo. Bet man, bemastant apie tai, kaip mes galėtume dar sukurti kažką, prisiminti, kyla kelias minčių.
Mes turime tą vietą, kur Lietuvos valdovas Algirdas buvo sudegintas su savo žirgais, sakalais, medžiokliniais šunimis ir iškeliavo į žemę. Bet mes Lietuvoje neturime nei vieną paminklą šiam Lietuvos valdovui. Net Baltarusijoje yra pastatytas paminklas kunigaikščiui Algirdui, o mes neturime. Kodėl Širvintos negalės būti ta vieta, kur iškiltų pirmas paminklas vienam iš pačių iškiliausių Lietuvos valdovų? Žvelgiu į merę ir, žinote, kiekvieną vienas galime padaryti daug. Ir daroma yra be galo daug. Čiobiškis. Keltas, tiltas, baras, bažnyčia. Bet man Čiobiškis visų pirma yra žalia velnio ir partizanų. Čia matau žmonės iš Čiobiškio ir gerbama Malinauską, mūsų puikų drožėją. O kodėl Čiobiškio krašte nepabandžius įkurti to, ko nėra niekur Lietuvoje? Mes turime daug partizanų bunkerių, kurie yra atstatyti, bet kodėl Čiobiškė neįrengus partizanų atminimo parko, kur mūsų bunkeriai, bent keli atstatyti bunkeriai vienoje vietoje, skirtingų tipų, skirtingai įrengti, atkurti pagal pavyzdžius, kokie buvo Lietuvos partizaniniam kare, kad žmonės atvažiavę galėtų tiesiog įlysti vidų, pajusti, kaip tai atrodo. Kai aš nuvežu kariūnus Žėfro karo akademiją, kai aš nuvežu kariūnus į Šimkaičių gyrę, Jurbarko rajone, būsimi Lietuvos gynėjai, kai jie įlipa į tą 2:2 dydžio paskutinio Lietuvos laisvės, didžiojo Lietuvos laisvės gynėjų vadą ir 4 Lietuvos prezidento bunkerį, supranti, ką teko patirti mūsų partizanų. Kodėl mūsų krašte iš tikrųjų nepabandžius to padaryti, tokio edukacinio objekto? Nes mes tikrai tai galime. Ir tai būtų puikus traukos objektas ir labai geras įprasminimas to, kas yra partizanų kova, kas yra partizanų atminimas. Bet grįžtant prie mūsų aktualijų, labai norėtųsi palinkėti Širvintų kraštui, kad pajudėtų į priekį muziejus. Merė minėjo, kokia yra dabar situacija. Širvintas tikrai nusipelno savo krašto muziejaus su mūsų garbinga istorija, interaktyvaus, gyvo. Mes turime labai gausų paveldą. Labai liūdna, kad mokyklų muziejai po truputėlį įsivaikšto. Iš tikrųjų, tai yra keičiasi žmonės, uždaromas mokyklos, kai kurie mokyklų muziejai tiesiog ima ir pradingsta netikėtai. Tai kol dar yra laikas, labai norėtųsi, kad judėtų tas darbas, kol dar nėra muziejaus eksponatų kaupimo. Nes mes tikrai, bėgant laiką, dabar po truputėlį prarandame labai daug to, kas buvo sukaupta mūsų mokyklos ir visų pirma. Na, grįžtant prie knygos. Noriu visiems padėkoti. Visiems, pradedant sumanytoją, merę, pradedant mūsų savivaldybės atstovais. Ačiū už pasitikėjimą. Ačiū, kad man patikėjote šitą darbą, ruošti knygos tekstą. Ačiū nuotraukų autoriams. Ačiū kalbos redaktoriam, maketuotojam, visiems, kas prisidėjo prie šitos knygos. Ar jį pavyko, įvertinsite? O mano galvoju, pirma mintis apie kelionių vadovą po Širvintų kraštą. Turbūt reikia nesustoti ir judėti į priekį. Na, o baigdamas savo gal šiek tiek užsitęsusį pasisakymą, aš norėčiau, pernai išleidome su kolega daktaru Gintautu Jakščiu kelionių vadovo po laisvės kovų ir karinio paveldo vietas pirmąją dalį. Iš viso bus 3 tokios knygos. Taigi, aš norėčiau vieną knygą įteikti gerbiamai merei ir likusias knygas Širvintų rajono Radvilos bibliotekai.
Dėkojame daktarui Manvydui Vitkūnui, o dabar kviečiame kanklių duetą Elzę Pušklevičiūtę ir Urtę Pušklevičiūtę. Jos atliks Indrės Akvilės kūrinį Žvaigždės danguje. Jų mokytoja Aušrinė Ulinskaitė.
Kuri iš jų Urtė, kuri Elzė, aš tikrai nežinau, todėl visi gausiai paplokime. O dabar dar paplokime jų mokytojų Aušrinį. Kalbėdami apie Širvintas ir minėdami jų 550 metų jubiliejų, suprantame, kad svarbiausia šio krašto dalis – žmonės. Būtent jie kuria krašto dvasią, palieka savo pėdsakus istorijoje ir garsina Širvintas. Kraštas yra turtingas savo kūrėjų. Tų, kurie žodžiu įprasmino šio krašto grožį, papročius, žmonių jausmus, likimus. Šie kūriniai tai ne tik literatūra, bet ir mūsų tapatybės dalis, kuri leidžia iš naujo atrasti save ir savo šaknis. Šiandien į Širvintų kraštą žvelgiame pro knygos puslapius, kurie veda mus kelionę per atskiras seniūnijas. Ši knyga tai lyg margaspalvis audinys, kurio kiekvienas siūlas atspindi atskirą regioną, žmonės, įvykius, jausmus. Ji kalba apie žemę, kuri augino kartas, apie žmonės, kurie tą žemę aprašė savo eilėmis, pasakojimais, pasakomis. O kad seniūnijos prabiltų, tegul kiekvienos jų balsą mums perteikia patys iš ten kilę kūrėjai, kurie šiandien prabils vaikų lūpomis. Kviečiu Atžalyno progimnazijos mokytoją Emiliją Masiulionytę. Kviečiu Atžalyno progimnazijos mokinį Martyną Šeipūną. Kviečiu Atžalyno progimnazijos mokytinę Aurėją Vaicekauskaitę. Kviečiu Atžalyno progimnazijos mokinę Orestą Vercinskaitę. Kviečiu Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę Mentę Janovskytę. Kviečiu Širvintų Lauryno Sluokos Gucevičiaus gimnazijos mokinę Mariją Vanagaitę. Kviečiu Musninkų Alfonso Petrulio gimnazijos mokinę Urtę Stankevičiūtę. Kviečiu Musninkų Alfonso Petrulio gimnazijos mokinę Jelizavetą Kašteljonovaitę. Kviečiu Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinį Kristupą Meilūną. Tai Širvintų miestas ir Alfonsas Balsevičius. Emilija Masiulionytė paskaitys ištrauką iš Alfonso Balsevičiaus kūrinio Sustokit prie aukuro švento. Skaudžiai pravirko mergaitė jaunoji, palinko prie Širvio peties. Perkūnai, dievai, palik mums šią meilę, per amžius jie jų neišplės. Vangu pasidarė ant kranto upelio, valtelę nutupdė, jos upės vagonų. Prisiglaudė Širvis prie Intos krūtinės, kaip gera ir miela, atlieps svajonę. Klausė perkūnas iš širdžių balsą. Užėjo audra, tamsi naktis. Sugriaudė, sutvisko viskas aplinkui, sujungė amžius, jaunasis širdis. Pakirto tėvai iš miego namuose. Širvi, Inta, atsiliepkit vaikai. Širvinta aidėjo krantuos, o upė taido kartos amžinai.
Širvintų seniūnija ir Algimantas Čekuolis. Ištrauka iš knygos Medinė kaukė skaitys Martynas Šeipūnas. Dar mažas buvau, bet jau patriotas, kaip ir visi lietuviukai. Iš kur tas patriotizmas? Kad ir kaip keista, iš spaudos, kurią gaudavo mokyklos kėlėse ir Širvintose. Mokykloje, kuriai vadovavo tėvas, buvo 1-4 žingsnio ilgio kambariukas, vadinam biblioteka, o joje Lietuvos aidas, skautų aidas, karbitas, ūkininko patarėjas, karys. Lietuviškumas buvo puoselėjimas mūsų šeimoje. Kiekvienas lietuvis, net nepažįstamas, būdavo kaip šeimos narys. Tai buvo natūralu ir ypač išryškėjo niūriomis dienomis. Bibliotekoje buvo daug laikraščių ir žurnalų. Visa ta spauda, metais pasenusi, bet man nebuvo jokio skirtumo. Iš tėvo gaudavau raktą ir eidavau skaityti, nes ir tėvas, ir motina užimti. Tarnaitė irgi ne visuomet šalia. Mūsų šeimai pasisekė, kad mus perkelė į Širvintas. Mokykla buvo mūrinė, tik ką pastatyta, labai graži. Buvo 2 salės – sporto ir aktorių. Tiesa, kad būtų šilta, reikėdavo atsinešti malkų ir gerai pakūrenti krosnis klasės. Tuo rūpinosi 2 sargai. Vedėjo bute stovėjo vonia. Vanduo irgi buvo šildomas malkomis. Ir Algis Kryžanauskas. Jo nuostabias eiles apie Alio ežerą skaitys Aurėja Vaicekauskaitė. Algis Kryžanauskas. Žiūrėk, Alio bangos, ilgėjas kyla. Lėtai valtelė banguos, žalia kyla. Žmogus akimis geri. Toks ilgas kelias, ten mūsų namai geri, iš miego kelias. Paniro banga tyli, į smėlio rimtį. Kodėl tu tokia tyli? Pradėjus rimti. Abu šilime audros, galėjom žūti. Kai kalėm langai raudos, galėtų žūti. Čiobiškio seniūnija ir Jonas Lučiūnas. Skaitovė Asta Vercinskaitė. Čiobiškio kraštas. Mūsų kartai likimas lėmė peržengti 2 eurų ribą. Pažinti 2000 mečius, palikti juose savo gyvenimą, darbų, minčių, kūrybos pėdsaką. Šiandien jau naujoji era, kuri išaugins ir išugdys naujus žmonės. Ar jie bus geresni, tobulesni, dvasingesni? Šie, manau, daugelį iš mūsų kylantis klausimai paskatino mane atidžiau žvelgti į savo kartos žmones ir juos supančią aplinką. Stebėdamas ilgų gyvenimo metų, paženklintus kraštiečių veidus ir akis, tarsi matau atsakymus į tuos mane kamuojančius klausimus. Ar galima minėti ką nors labiau nei tėvišką, kuri tarsi šaltinių versmės, kartų kartoms stiprybės teikia? Skiriu šią knygą savo kraštiečiams. Džiaugiuosi, kad išleisdamas ją galiu prisidėti prie pažinimo Čiobiškio krašto, garsėjančio unikaliai ir nepakartojama gamta, architektūros paminklais, legendomis ir padavimais apipinta istorija. Gelvonų seniūnija ir Ignas Šeikus. Mintė Janovskytė paskaitys ištrauką iš romano Raudonasis planas. Pavažiuojam Širvintus. 3 kilometrų ilgio miestelis nusidriekęs palei žvalią ir įkūrė Širvintą. Prieš pirmą didįjį karą čia buvo javų, linų ir kitų žemės ūkio gaminių supirkimo centras. Iš čia buvo tiekiama blynų. Dabar pusiau 8 valanda ryto. Širvintas dar tebemiega, kaip ir kiti miesteliai, kaimai ir vienkiemiai. Matyt, vakar miestelio būta pasipuošusio tautinėmis vėliavomis. Progimnazija, amatų mokykla, naujas didokas vartotojų bendrovės pastatas ir valdiškos įstaigos buvo eliminuotos. Paskiros vėliavos, lietaus priplaktos prie stiebų, tebekybo pamirštos. Vis tiek šiandien jos taip pat plevėsuos, spalvindamas didelės šventės nuotaikas. Visą savaitę bus švenčiamas Lietuvos kariuomenės ir įstaigų įžengimas sostinės Vilniuje. Širvintoms yra dvigubai tuo džiaugtis.
Nuo šios dienos miestelis vėl žengs šviesesnėme kryptimi. Drauge šventė atgaivins negalimos praeities garsų ir vertingų įvykių atminti. Čia, ties Širvintomis, 1920 metais spalio mėnesį buvo sutriuškintas ir kruvinai apmuštas Lenkų generolo Želigovskio paminklas. Jauniūnų seniūnija ir Eglė Guobytė. Eglės Guobytės eiles paskaitys Marija Vanagaitė. Kam tas bilietas? Ten, kur negrįžtam. Iškratyk iš pagalbių sapnus, būk nebuvęs, ne mano, nebūsimas. Kažkodėl iki skausmo jaukus, kuorzino tikėjimo būdų. Skruostą, lūpų išdegų žymė. Lietumi brausimo pakalnami. Durimis be kraštus. Išeina, kaip pabirusi veido kelionė. Gabaliukais į širdį. Liūdnė. Aš žinau, aš seniai nespėliau, nes be bilieto. Dviese stovėjau. Kernavės seniūnija ir Edmundas Jankūnas. Jo legendą pristatys Urtė Staikevičiūtė. Pogulenta. Netapo Kernavė didmiesčio, nors turi savo pogulentą. Gerus minčių iškilusią iš Kalvovos vietovės. Prieš gerą 100 metų nusigyvenęs Kriveikiškių dvarkonis savo jaunesniajam sūnui nupirko žemės į šiaurę nuo miestelio. Buvo tai nederlingi smėliai, bet vieta reprezentacinė, kaip ant delno gulėjo Kernavė, o toliau visų platumu atsivėjo uždarą žemės. Tikėtasi, kad plečiantis miestelį, tai bus Kernaviškių poilsio ir iškilų vieta. Norėta apsodinti vietovę medžiais, užkasti tvenkinius. Tačiau netoliese būta pagoniškos šventyklos. Mat už poros kilometrų tyvuliavo Spėros ežeras, savo bangomis sukeldamas smėlio audras. Smėlis užnešdavo aplinkinius kaimus, bet labiausiai naują iškilų vietą. Spjodant viską nusigyvenęs dvarkonis, pardavė pusvelčiui nedidelį žemės lopinėlį. Liko Pogulenkos kaimas su keletu trobelių. Tas kaimas nebaigias išnyko. Petras Naraškevičius. Ištrauka iš knygos Laukimas Širvinta iš vakar dienos paskaitys Jelizaveta Kašteljanovaitė. Širvinta buvo pirma iš giedro vasaros nakties dangaus prikrėtusių žvaigždžių. Jos labiausiai tviskėjo užudavusi, kur vanduo buvo gilus ir ramus. Ten merkatėse žvaigždės turtėjo, jas skambino kaip nusipilimo tuo. Pačiame danguje tvyrojo ramybė, tiesa ir naštos laukimas. Ir seni bendėti kapinaičiai beržai tamsoje atrodė prisiglaudę prie paukščių parko. Į Danevą pakapėje atlikėti kojų dienos darbų mėgavosi nakties vasa ir žvaigždėmis nesoltoje žolėje. Drinkojas, maštavo ir vėl kūnė. Tokių naktų prie upės buvo daug, bet retas mato upės naktis, nes naktimi žmonės miega ir neateina prie upės. Sibalų seniūnija ir Veronika Masiukienė. Ištrauka iš jos pasakų knygos skaitys Kristupas Vėjūnas. Briedis. Auga labai didelis miškas. Nei galo, nei krašto nebuvo matyti. Medžių didžiausių, krūmų žydinčių gražiausių ir visokių miško gėrybių miške buvo. Na ir žvėrelių, ir paukštelių, nuo pačio mažiausio iki didžiausio ir gražiausio. Tame miške visų didžiausias ir gražiausias buvo briedis. Didžiaragiui buvo viso miško karalius, bet valdovas briedis buvo žiaurus ir negailestingas, pastovės silpnesniems ir mažesniems. Net pasipriešinti ant visi gyventojai bijojo. Už mažiausią nusižengimą bausdavo stirnides, ežiukus, kiškiukus, tai su savo dideliais ragais užkabinės pametėdavo į krūmus, ausytę nusiaugdavo kokiam nepaklusniam elniukui ar kiškiukui, netgi, kuris turėdavo aštrius dantis ir greitas kojas,
ir vengdavo griežę karaliaus, pasitraukdavo jam iš kelio. Tai buvo Širvintų krašto jaunieji talentai, ką tik vykusio rajoninio meninio skaitymo konkurso laureatai. Iš šito gražaus jaunų žmonių būrio 2 žmonės atstovaus Širvintų rajonui Utenoje. Paplokime. Dėkojame Širvintų Atžalyno progimnazijos, Širvintų Lauryno Stokos Gucevičiaus gimnazijos, Musninkų Alfonso Petrulio gimnazijos mokiniams. Numato klijojo, o šitiek plojimų. Jūs dar paplokite. Rašytojų kūryba, kurią girdėjome šio renginio metu, įkvėpė knygos puslapius gyventi, jį leido pajusti, kad istorija išdėstyta šioje knygoje yra ne tik faktai, bet ir jausmai, ne tik įvykiai, bet ir dvasia. Tai dar kartą patvirtina, kad gimtasis kraštas nėra tik vieta žemėlapyje. Tai mūsų šaknys, mūsų prisiminimai, mūsų balsas. Žodį tarti norėtų Širvintų rajono garbės pilietė, geradarė Jovė Čiurkė. Mėly širvintiškiai, šiandien mes gausime ypatingą dovaną, ypatingą knygą, kurie su dideliu žingeidumu skaitysime, versime puslapį po puslapio ir tikriausiai norėsime, kad ji niekada nesibaigtų. Nes tai knyga apie mūsų kraštą ir jo istoriją. Esu gimusi Širvintų krašte, mokiausi Širvintų vidurinėje mokykloje ir po 5 metų studijų grįžau dirbti į gimtuosius namus. Tad labai gerai prisimenu ir tos laikus, kada Širvintos daugumai čia atvykusių atrodydavo kaip mažas, liūdnas, gal net šiek tiek nykus provincijos miestelis. O aš svajojau ir tikėjau, kad mano širvintėlės išaugs, pasikeis ir taps gražiu miestu. Ir štai ir tas mano mažas Širvintas atvyko dirbti dideli žmonės. Pirmas didelis žmogus tai buvo šviesios atminties, be galo darbštus ir nuoširdus žmogus, kuris padarė pokyčius Širvintų mieste, buvo Vasilijus Dorofejevas. Tai jo dėka mes turime Širvintų marias. Jis pastatė mums baseiną pirmąjį, hipodromą ir nemažai kalnalapių daugiabučių namų. Ir kaip gražu ir gera, kad pagaliau šito žmogaus atminimas buvo įamžintas meninių kūrinių Širvintuose, sėkmės pasakojimai. Ir tą darbą padarė kitas didelis žmogus, kuris atvyko pas mus dirbti 2015 metais. Stojusi prie Širvintų krašto vairo mūsų didžiai gerbiama merė Živilė Pinskuvienė ir jos nerealiai išradinga, kūrybinga komanda per tokį trumpą laiką pakeitė Širvintus neatpažįstami. Vienas po kito didžiuliai projektai buvo ir yra įgyvendinami. Šiandien aš jų neminėsiu.
nes tai užimtų gana daug laiko. O be to, jūs juos visus žinote, visi mes jau žinome, matome, džiaugiamės ir didžiuojamės, kad Širvintos tapo vienu perspektyviausių mažųjų miestų Lietuvoje. Gerbiama merė ir visa jūsų komanda, jūs esate ypatinga dovana Širvintų kraštui. Patikėkite to. Ir verti viso ko geriausio. Jūs dirbate taip sumaniai, taip išradingai, negailėdamas savo brangaus laiko, kad tikrai privalote didžiuoti savo nuveiktais darbais. O kas mums belieka tik džiaugtis, stebėtis jūsų darbštumu, energiją ir melsti jums sveikatos, kūrybingumų, Dievo palaimos, angelų globos ir nemažai drąsos. Kalbame apie Širvintų miestą. Man pirma mintis tai vilties miestas. Juk šitiek jaunų žmonių su aukštaisiais ir magistrais džiaugiasi atradę Širvintus. Kartu džiaugiasi ir aš. Nes mano gimtasis ir mylimas miestas virto puikiu miestu, kuris pritraukia daug žmonių. Ir aš tikiu, kad turbūt kiekvienas širvintiškis, kaip ir aš pati, naktį prieš užmerkdamas akis pirmiausia nukreipia į langą ir sako, tai mano gimtasis miestas, tai mano Širvintos. Tegul jį saugo ir globoja didžiausias dangaus kuratorius su visa angelų kariauna. O aš dabar sėdėdama dar prisiminiau, kai prieš 5 metus, stovėdama Širvintų miesto aikštėje prieš 1000 minią žmonių, esu drąsiai pareiškusi, kad Širvintos tai nėra provincijos miestelis, kad Širvintos man visas pasaulis. O dabar aš dar norėčiau pridurti, galite pasiimti visą pasaulį, bet palikite man Širvintas. Tokia graži kalba, kad aš noriu išeiti ir padėkoti žiemai. Širvintų rajono merė Živilė Pinskuvienė dar kartą. Čia pagal scenarijų. Tai labai gražiai daktaras Miklūnas pasakė, gimė Širvintose, labai gražiai išėjo, pasakė mūsų Širvintų krašto garbės pilietė ir geradarė, gimusi Širvintose, tai žinok, aš irgi Širvintose gimusi. Padėka, galimybė įgyvendinti svajonę, štai kas gyvenimą daro įdomu. Daktarui Manvydui Vitkūnui nuoširdžiai dėkoju už pagalbą, rengiant knygą Širvintų kraštas, kuri praturtina kiekvieno žinias apie šį regioną, jo tradicijas, žmones, svarbiausius įvykius, leidžia pajusti šio krašto dvasią, jūsų darbštumas, kūrybinės idėjos, indėlis į mūsų istorijos pažinimą ir meilę savam kraštui puoselėjimą. Linkiu sėkmingų, įkvepiančių ir prasmingų darbų. Pasirašo merė Živilė Pinskuvienė. Lygiai tokia padėka įteikiama Aušrinei Miliukaitei Janovskienei. Ir atradimų. Lygiai tokia pati padėka įteikiama Kornelijai Juškevičiūtei Linienei.
asmeninėme gyvenime. Padėka Rimai Nainienei, linkiu sėkmingų, įkvepiančių ir prasmingų darbų. Padėka Vitai Majerienei, tėvų kūrybos kelias būna skausmo ir atradimo. Padėka Rūtai Girinytei Paknienei, linkiu sėkmingų, įkvepiančių ir prasmingų darbų. Tokia pati padėka Nendrei Žilinskaitei. Padėka Andriui Rabovskiui. Padėka Sauliui Paukščiui. Padėka Jurui Stasiūnui. Padėka Linui Šalkauskui. Padėka Neringai Kartaniui. Padėka Rytei Krušitei. Padėka Vaivai Daugėlienei. Nespėjo sugrįžti iš Paryžiaus, kuris kūrė identitetą, bet žinom, kad jo mama Kamarauskienė turėjo būti mūsų renginė. Laurynui Kamarauskienė. Tai Lauryno nėra, nes tikrai nuo visų širdišių, mūsų širdišių perduos nuoširdžiausius linkėjimus. Teisingai, super teisingai. Tai ačiū visai komandai už didelį nuostabų darbą ir tik tai po jūsų gražios kalbos gimė mintis, kad bus dar viena knyga. Taip. Ir vėl žiūriu į tą pačią komandą, nežinot, gali turėti idėjų, gali turėti minčių, bet jeigu nėra žmonių, nėra jų darbo, nėra jų energijos, nėra jų noro, nieko nebus. Tad komanda visą viltis į jūs. Vėl ačiū labai. Dėkojame, kai kartu išgyvenote šį kelionės etapą nuo istorijos Stankevičių. Jis paglostys saksofonu mūsų sielas. Prašom.
Paplojame Mantui Stankevičiui ir jo mokytojui Mantui Pilveliui. Mantui Stankevičiui ir Mantui Pilveliui. Dar kartą paplojame. Na ir baigdami šį renginį norime atsiklausti. Gal dar yra norinčių padėkoti, pasisakyti, nes dovanų čia dar yra labai daug ir čia ir ten. Prašom. Tai aš noriu dar kartą padėkoti vis dėlto, kaip galima gražią, jaukią, kuklę atmosferą ir šventę susikurti patiems. Savo rankomis ir su savo žmonėmis, su širvintiškiais. Pradedant nuo mūsų renginio vedėjo, visų gerbiamo ir mylimo mokytojo, savivaldybės tarybos nario Romos Zibulo, kuris turi tokią įtaką, kad net 2 skaitovai, vieni aktyviausių Širvintų rajono berniukų, tai yra Šaipūnas ir Meilūnas, sugebėjo net 5 minutės išstovėti ramiai. Tai čia padėka kultūros centrui, viešai bibliotekai ir be abejo mūsų meno mokyklos vaikams, skaitovam, kaip paprastai, kaip jaukiai ir gražiai mūsų vaikų lūpomis skambėjo eilės. Mielas jaunime, vaikai negaliu sakyti, mielas jaunime, ačiū jums ir po simbolinę dovanėlę irgi būtina, nes šiandien švenčiam gimtadienį. Koks gimtadienis be dovanų? Taip, visus Gerai. Tai Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinė. Kviečiame Martyną Žilkiną, Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę. Kviečiame Aurėją Vaicekauskaitę, Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę. Kviečiame Aurestą Jelcinskaitę, Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę. Kviečiame Lindė Jalovskytė, Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę. Kviečiame Mariją Vanagaitę, Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę. Kviečiame Urtę Stankevičiūtę, Muzikų Alfonso Petrulių gimnazijos mokinę. Kviečiame Jelizavetą Kaštaljonovaitę, Muzikų Alfonso Petrulių gimnazijos mokinę. Na ir mūsų visų mylimą Kristupą Meilūną, Širvintų Atžalyno progimnazijos mokinę. Kviečiame meno mokyklos mokinį Mantą Stankevičių. Kviečiame Širvintų meno mokyklos mokinės Elzę Puškevičiūtę ir Urtę Puškevičiūtę. Kviečiame Širvintų meno mokyklos mokinę Barborą Paškevičiūtę. Ir kviečiame Širvintų meno mokyklos mokinę Rugilę Kazlauskaitę. Ar visi, ar mes pamiršom kažką? Visi muzikantai. Nu tai paploti reikia. taip, o dabar... Tai gražiai tada vėl atsisėskim, o mes paplojam. Gerbiamas tarybos nariai, tai gal kartu mes ir pakviesime visus svečius susirinkus į miesto gimtadienį. Norime įteikti po knygą ir visus pakviesti į mėlynąją salę pradėti švęsti miesto gimtadienį. O jeigu gimtadienis, tai turi būti ir... Šampaną negalime.
Šitai nijoliai ir rytai astipraitė. Prašau, kas turi tarybos narių. Einam nusikuoti rytą dėkuoju. Nežinau, kas čia kur. Aš stoviu. Ar jūs autografai, ne? Tu? Tai šitą paimti. Tai pasitrauksiu. Tai aš tada eisiu. Oi, atsiprašau. Nu jau kabi.